Sveiki, esu Justina Vaslevčiūtė ir šiandien noriu pakalbėti su jumis apie trūkumą, gausą, traukos dėsnį ir angelus. Jeigu šiandien jungiatės pirmą kartą, tai labai kviečiu susiraskit mano puslapyje praeitos savaitės susitikimą, nes mes ten kalbėjom daug įdomių dalykų ir rasite ten savo vertingų dalykų. Anonsuoju, apie kągi kalbėsim šiandien. Tai kalbėsim apie tai, kaip paleisti trūkumą ir eiti labiau į gausą, nes tai yra viena iš pagrindinių idėjų apimančių traukos dėsnio temą. Tada atsakysiu į keletos jūsų klausimus, kuriuos uždavėt registruodamėsi į mano kitos savaitės teleseminarą. Ir pasitelksim angelų palaikymą, netrukus ištrauksiu angelų kortą, kuri lydės mus šito susitikimo metu ir labai kviečiu likti iki pabaigos, nes anonsuosiu, kaip galite laimėti jau kitą savaitę štai tokią, kaip galite gauti dovanų štai tokią nuostabią knygutę ir rašiklį Traukos dėsnio magija tavo gyvenimui. Tai apie visą tai papasakosiu. Šiandien mes planuoju, kad užtruksim nuo 20 minučių iki pusės valandos. Pasidėjau šalia laikrodį, tai jau žinosiu, kiek laiko mes kalbam. Na, o jūs, jeigu matau, kad žmonės jungiasi ir pradeda žiūrėti, tad pasisveikinkit, parašykit, kad jūs čia esat. Anželika, matau, kad žiūris. Anželika, sveika, malonu matyti. Ir kiti prisistatykit, pasisakykit, kad jūs esate čia, kad aš matyčiau, kaip dalyviai renkasi. Na ir žinoma, jeigu jums patinka šitas įrašas, tai labai kviečiu pasidalinti, kad ir visi jūsų draugai galėtų peržiūrėti ir kažką pasimti savo naudingo ir vertingo. Tai pradedam mes nuo angelų palaikymo ir nuo angelų kortų. Štai iš šios kaladės ištrauksiu kortą, kuri lydės mus šiandien šito susitikimo metu. Indrė sveikinasi, sveika Indrė. Ir štai tokios yra. Čia atsuksiu savo nugarą, tai jūs matysit, ką aš traukiu ir taip, štai pažiūrim, kokia čia ta korta. Šitą labai noriu pasirodyti šiandien ir koks tai yra paveiksliukas. Aha, Jovilė sveikinasi, sveika. Taip, štai toks yra paveiksliukas ir ši žinutė yra sukoncentruok savo protą. Nežinau, ar matėt, bet prieš praeitą sekmadienį turėjau tokį trumpą angelų kortų irgi gyvą susitikimą čia ir ten irgi buvau šitą kortą ištraukusi, tai tą kartą sveikutė Šarūnė, tikrai te lydi angelai mus ir mūsų šitą susitikimą. Tai praeitą kartą irgi buvau ištraukus šitą kortą ir jinai sako, ačiū angelai, kad padedat man susikoncentruoti į mano prioritetus. Jurgita sveikinasi, sveika, labas Jurgita. Dalia sveikinasi, labas, smagu, kad vis daugiau jūsų jungiasi. Giedrė sveikinasi, labas, malonu matyti, labai laukiu, aš irgi labai laukiu šito susitikimo. Taigi, korta yra sukoncentruokim savo protą, prisiminkim tai, kas mums svarbu, tai bus priminimas, labas Laima, bus priminimas tiek jums, tiek man sukoncentruoti į tai, kągi noriu aš jums šiandien papasakoti, o jums, kas yra svarbu, ką jūs norit pasimti iš šito susitikimo. Ir šiandien, labas Lina, šiandienos mūsų tema yra trūkumas ir gausa. Ir trūkumas ir gausa, akivaizdu, kad yra priešingybės. Alma sveikinasi, labas. Ir priešingybės tai yra, kad mes, kadangi pagal traukos dėsnį mes pritraukiam į savo gyvenimą tai, ko tikimės ir ko laukiam, tai jeigu mes tikimės, kad sulauksim kažkur trūkumo, mes pritraukiam trūkumo. Jeigu tikimės, kad pritrauksim gausą, tai pritraukiam gausą. Ir pakankamumo ir gausos dėsnis, kuris yra vienas iš traukos dėsnį lydinčių dėsnių, man buvo toks labai didelė, tokia mano galvoj sukėlusi revoliucija savoka dėl to, kad aš buvau pripratus mąstyti labai dideliam trūkume. Buvau pripratus nuolat būti trūkume, galvoti, kad man neužtenka niekada nei pinigų, laiko, nei sugebėjimo, nei, žodžiu, visada kažko tai neužtenka ir idėja, kad mes galim gyventi gausoje, buvo man tokia labai netikėta ir aišku, akivaizdus dalykai, kur mes dažniausiai pastebim trūkumą, tai yra pinigų ir laiko trūkumas. Tai jeigu ir jūs, labas Daiva, jeigu ir jūs pastebit savo gyvenime pinigų ar laiko trūkumą, tai pasidalinkit, arba jau kažkokį kitą trūkumą pastebit, pasidalinkit, jeigu ir jūs tai patiriat. Ir dabar, kai man ta mintis iškyla, aš tada primenu savo, kad visų pirma, aš turiu visko pakankamai, nes šią
akimirką visada mes visko turim pakankamai, tik tai kai pradedam labiau galvoti apie kažką, kas bus, o kas būtų, jeigu būtų, tada mums atrodo, kad mums kažko trūksta. Tai visų pirma, aš kviečiu eiti į tą tarpinį žingsnį pakankamumą, kad aš turiu visko pakankamai ir po to jau pradėti eiti į gausą. Tai pirmiausia, turiu pakankamai laiko, pakankamai pinigų ir tada iš to pakankamumo būsenos man lengviau yra pereiti į gausą, nes tai yra didelis skirtumas nuo trūkumo iki gausos. Bet aš taip pat dar jums žadėjau ir pasiruošiau šiandien 10 punktų sąrašiuką, kaip gali trūkumas pasireikšti mūsų gyvenime tokiamis subtilėmesnis formomis, ne tik tai pinigų ir laiko trūkumas. Ir vienas iš būdų, kaip mes galim patirti trūkumą ir traukti trūkumą patys to nesuvokdami, tai yra, kad kai tikimės blogiausio, kai vis galvojam apie blogus dalykus, kurie gali atsitikti. Ir gausa, priešingybė to yra tai, kada mes tikimės geriausio. Čia beje rekomenduoju pasimti užrašinę arba kažkokį tai vietą popieriaus lapą, kur galite užsirašyti, brėžti per vidurį brūkšnį, vienoj pusėje užrašyti trūkumas, kitoj pusėje gausa ir taip galėsit pasižymėti ir konkrečiai turėti visus punktus, apie kuriuos aš kalbėsiu. Tai pirma pora teiginių, nes aš pasakosiu iš karto visų pirma trūkumo pusę ir paskui kas yra gausos pusė. Tai, žodžiu, trūkumo pusėje pirmas teiginys yra tai, kad aš tikiuosi blogiausio, o gausos pusėje yra teiginys, kad aš tikiuosi geriausio. Tai kai pagaunat save, kad tikitės, kad kažkas blogo atsitiks, tai prisiminkit, kad jūs galite tikėtis, kad kažkas gero atsitiks ir tada labiau tikėtina, kad tie geri dalykai iš tikrųjų atsitiks. Tada antras būdas, kaip mes kūrėm savo gyvenime trūkumą, yra, kai mes konkuruojam. Tai irgi pastebėkit, jeigu yra kažkokios situacijos, kur jums atrodo, kad reikia konkuruoti su kitais žmonėm, tai reiškia, kad tai yra trūkumo mąstysena, tai rodo, kad tai yra trūkumo mąstysena, nes resursai šitos visatos yra neriboti, mes galim turėti visko tiek, kiek norim, visi gali turėti visko tiek, kiek nori. Ir mums tiesiog svarbu prisiminti ir eiti į norėjimą, kad visiems pasisektų. Nes kai norim, kad visiems sektųsi, tai tame tarpe ir mums, tai yra daug kilnesnis ketinimas ir daug daugiau mes pritraukiame energijos ir daug labiau užkraunam, negu kai tik norim, kad mums pasisektų. Ir aš vakarais uždegu 2 žvakes, vieną žvakę uždegu, kad pildytųsi mano svajonės ir kitą žvakę uždedu, kad pildytųsi kitą žvakę uždegu, kad pildytųsi visų kitų pasaulio žmonių svajonės. Ir aš jaučiu, kad taip aš energizuoju tiek savo svajonės, tiek visų kitų. Tai žodžiu, konkuravimo priešingybė yra norėjimas, kad visiems pasisektų ir bendradarbiavimas, ieškojimas bendrų taškų, nes kuo labiau mes esam linkę, kuo labiau linkim visiems gero ir kuo labiau bendradarbiaujam, tuo geresnį gaunam rezultatą. Trečias punktas yra iš kalbėjimo su savim serijos, dėl to, kad tai, kaip mes kalbam su savim, turi labai didelę įtaką tam, kokį mes pritraukiam rezultatą. Ir jeigu aš sakau savo, kodėl man negali pasisekti, tai aš iš karto nusodinu save, blogiau dėl to jaučiuosi ir man pasidaro labai sudėtinga tikėtis gerų dalykų, o buvimas gausoje yra sakyti savo, kodėl vis dėlto gali pasisekti. Ir aš kai turiu naują projektą savo veikloje, naują programą, naują idėją, ką noriu įgyvendinti, tai nuo ko aš dabar pradedu, tai aš visų pirma susirašau minimum 50 priežasčių, dėl ko aš tikiu, kad man turi pasisekti, gali, privalo pasisekti ir tai yra visai kitokia energija, negu kad galvoti, oi, čia naujas projektas, aš nežinau, kaip viskas gausis, aš dar niekada to nedariau, tai kažkas naujo ir nežinau, kaipgi viskas vyks. Tai aš sakau savo, kodėl man turi pasisekti. Tada ketvirtas punktas, aš šiek tiek greitai perbėgau per visą sąrašiuką, tikiuosi, kad jūs spėjat užfiksuoti, jeigu ką po to bus įrašas, galėsit pasikartoti, peržiūrėti, nes žinau, kad daugelis jūsų esat greiti, kaip ir aš, jums patinka tempas, tai dėl to einu gan greitų tempu. Taigi ketvirtas punktas sąraše yra aš laukiu kitų leidimo. Ir gal tai skamba taip paviršutiniškai pažiūrėjus, gal mes ir nelaukiam kitų žmonių leidimo, nes atrodo, kad esam patys suaugę žmonės ir darom tai, ką norim. Bet jeigu taip giliau pasižiūrėjus, tai dažnai būna, kad mes vis dėlto nejaukiai jaučiamės darydami tai, ko norim ir mes tarsi laukiam, kol mums kažkas duos leidimą ir tarsi nedrįstam patys išjudėti. Ir tai yra kaip natūralu, nes mes esam socialios būtybės, mums svarbu yra kitų žmonių priėmimas, palaikymas, tai tiesiog svarbu yra pagalvoti, ar nėra kažkokių vietų, kur aš laukiu kitų leidimo ir vietoj to eiti į būseną, kad aš duodu savo leidimą būti ir daryti tai, ką noriu, būti tuo, ko noriu,
ir daryti tai, ką noriu. Tai duodam patys savo leidimą. 5 yra punktas apie pinigus. Ir jisai toks konkretesnis, tai yra, kad aš koncentruojuosi į tai, kaip man reikia pinigų, kaip man tas raktinis žodis reikia, o gausos pusėje yra, aš galvoju apie tai, kaip aš sukursiu pinigus. Ir pinigų sukūrimas yra daug iš karto labiau įkvepianti ir lengvesnė energija, negu kad galvojamas, kad man, reikia dabar pritraukti, reikia dabar gauti iš kažkur, turi nukristi iš dangaus. 6 punktas yra susijęs su tuo punktu, kur sakau savo, kodėl negali pasisekti. Tai 6 punktas yra prisimenu praeities nesėkmes. Tai yra graužiu save už tai, kad man nepasisekė, galvoju apie tai, kaip ten viskas buvo ir pergyvenu, kad taip vėl neatsitiktų. Tuo tarpu buvimas gausoje tai yra galvojimas apie sėkmes ir apie tai, kodėlgi man turi, gali ir pasiseks. 7 punktas yra kalbu apie problemas ir trūkumą, apie tai, kad kažko nėra. Tuo tarpu gausos eilutė yra tai, kad aš kalbu apie gausą ir apie tai, kad visko yra daugiau negu pakankamai, kad visko užtenka visiems, tiek man, tiek visiems kitiems. Ir šitas momentas gali būti sudėtingas bendraujant su kitais žmonėmis, nes jisai čia susijęs su kalbėjimu ir su bendravimu ir tikrai būna daug pokalbių, kurie labai lengvai nuslysta į neigiamus dalykus, į tai, kad kažkas blogai. Bet aš šiandien ryte turėjau pokalbį su kolegomis, tiesiog aš atėjau ir girdžiu, kad jie kalba apie orą, apie tai, kad vakar buvo tikrai sudėtingos oro sąlygos ir buvo slidu ir ten kažkas neturėjo gerų padangų ir žodžiu, kaip ten viskas vyko. Ir aš tiesiog įkvėpiau giliai ir sakau, tai kaip jūs balsuojat, žiemą gerai ar blogai? Ir jie tada sako, gerai vis dėlto. Tai kartais mes galim pabandyti pakreipti tą pokalbį tokia teigiamą linkme, nes žinoma, kad žiema sukelia tam tikrų nepatogumų, gal ir galim sušalti greičiau ir paslysti kažkur ir mašiną reikia ten nukasti sniegą nuo jos ar gremžti, bet iš esmės žiema ir sniegas yra balta, gražu, nuėjus į mišką, nuostabu, aš dabar nusipirkau tuos gražus toks lietuviškas žodis pošiknikus ir, žodžiu, leidžiasi nuo kalno labai smagiai su paspygavimais ir pasikvatojimais, tai galima atrasti tų smagių dalykų net vedžiojant šunį kiekvieną dieną, kas atrodo tokia rutinė veikla. Taigi, kalbu apie gausą ir apie galimybės. 8 punktas renkuosi saugumą ir komfortą, o ne augimą. Tai čia susijęs su tuo, kad mes saugumas ir komfortas pats iš savęs nėra blogai. Man kartais atrodo, kad komforto zona turi tokią blogesnę reputaciją, negu jinai iš tikrųjų yra. Ir saugumas nėra pats iš savęs blogas dalykas, mes norime jaustis saugiai. Tiesiog, kad mes pereitumėm į kitą kažkokį, į kitą lygį, mes turim augti ir plėstis ir tada turim kuriam laikui palikti tą savo pažįstamą saugumą. Ir tai yra, jeigu mes atsisakom tą daryti vien dėl to, kad mes bijom ir jaučiamės nesaugiai, tai yra trūkumo mąstysena, o gausos mąstysena yra tai, kad aš priimu iššūkius, aš galvoju apie tai, ko noriu, koks yra mano didelis tikslas, kaip aš noriu, kad būtų, ką aš turiu padaryti, kad jį pasiekčiau ir aš priimu tą iššūkį, aš bandau ir einu. Ir man liko dar dvi teiginių poras ir netrukus aš paklausiu jūsų, kad paprašysiu, kad pakomentuotumėt, kaip jūs pastebit trūkumą savo gyvenime ir kur labiau norėtumėt eiti į gausą. Tad galite jau pradėti mąstyti iš to, ką aš pasakojau. 9 punktas yra labai irgi toks įdomus, nes jisai sako, trūkumo pusėje sako, aš galvoju, kad jau per vėlu ir aš pasiduodu. Galvojimas, kad per vėlu yra labai toks ypatingai susijęs su karjera ir su savo veiklom, nes mano klausytojų tarpe yra daug žmonių, kurie nori sukurti savo veiklas iš viso širdies, nori užsimti savo širdžiai miela kažkokia veikla ir dažnai jie man sako, nežinau, gal jau man per vėlu, gal aš jau čia negaliu keisti savo profesijos ar savo krypties ar to, kur aš esu. Ir pasidavimas, tai apie tą galvojimą, kad per vėlu, tai esu tokia įdomią mintį girdėjusi, kad sako, mes iš esmės dažniausiai iš pradžių galvojam kurį laiką, kad mes esam per jauni ir esam per mažai patyrę, kad galėtumėm kažkuo dalintis ar būti kažkokie ekspertai ir po to labai greitai perinam į amžių, kai pradedam galvoti, kad mums jau per vėlu arba mes jau gal per seni ar per ilgai gyvenam šitoj žemėje ir jau nebebandom ir mes to tinkamo amžiaus būnam
pusę metų maždaug. Tai tą prisiminti, kad niekada nėra vėlu, gausos pusė yra niekada nėra vėlu ir aš siekiu savo svajonių bet kokiam amžiui, dėl to, kad amžius nėra jokia riba ir yra gausybė įkvepiančių pavyzdžių. Pirmasis, kuris ateina į galvą, tai yra Louisa Hay, kuri įkūrė savo leidybos kompaniją, kai jai buvo 63 metai ir nors jinai prieš porą metų išėjo, bet prieš tai jinai 30 metų sėkmingai dirbo, sukūrė didžiulę pasaulinio lygio, pasaulinio masto imperiją ir vis ties kiekvienu dešimtmečiu, ties savo gimtadienį, jinai sakydavo, kad ateinanti mano dekada bus pati geriausia, kokios dar niekada nėra buvę. Tai jinai man yra didelis įkvėpimas, man dar labai toli yra iki 63 metų, bet net kai ir bus, tai aš labai tikiu, kad aš tikrai negalvosiu niekada, kad jau yra per vėlu. Taigi, niekada nėra vėlu ir siekiu savo svajonių. Ir 10 teiginys yra atidėlioju širdžiai artimas veiklas, tol, kol turėsiu daugiau laiko. Čia susijęs su tuo prieš tai buvusiu punktu, kad galvoju, kad per vėlu, tai čia kaip ir gal negalvoju, kad per vėlu, bet tiesiog nerandu laiko. O gausos teiginys yra darau tai, kur linksta mano širdis, pirmiausia tai padarau, kad nebūtų taip, kad atrodo buvau labai užsiėmusi visus metus, bet taip ir nepajudėjau savo svajonių link. Tai tokie yra teiginiai, matau, kad vis daugiau jūsų prisijungia, tai aš trumpai jos perbėgsiu, trūkumas ir gausa, ir tuo tarpu labai man įdomu, kad pasidalintum keletas jūsų, kaip jūs, kurioje vietoje jūs pastebit, kad esate trūkume ir kaip norėtumėte eiti labiau į gausą. Ir suprantu, kad gal nesinori rašyti apie tai, kur esat trūkume, bet žinot, kuo labiau tą įsivardinam, tuo labiau tą įsivardinat, tuo labiau gali tą suvokti, prisiminti ir eiti labiau į gausą su mūsų visų čia dalyvaujančių ir angelų palaikymu. Tai Daiva dalinasi, kad 9 punktas, kur sakiau, galvoju, kad jau per vėlu ir pasiduodu, yra kaip tik jai. Super, Daiva, ačiū tau už drąsą, už tai, kad pirma pasidalinai. Gal kažkas prisijungėt vėliau ir negirdėjot pačių pirmųjų punktų, tai pirmieji buvo, kad trūkumas yra, kad aš tikiuosi blogiausio, o gausa yra, kad aš tikiuosi geriausio. Antras punktas trūkume yra konkuravimas, o gausos punktas yra norėjimas, kad visiems pasisektų ir bendradarbiavimas. Trečias trūkumo punktas yra sakau savo, kad negali pasisekti, o gauso yra sakau savo, kodėl gali pasisekti. Na, matau komentarų, gal kas daugiau nėra, tai mes keliaujam toliau. Ir šiandien aš noriu atsakyti į keletą klausimų, kuriuos gavau jūsų registracijose į mano kitos savaitės ilgesnį teleseminarą, kadangi ten turiu jau numačiusi daug turinio, kuo norėsiu su jumis pasidalinti, tai šiandien noriu atsakyti į keletą klausimų, kurie šiek tiek yra iš kitų temų. Tai keletas klausimų buvo susijusių su tuo, kaip pritraukti mylimą žmogų arba kaip pritraukti antrą pusę. Tai Šarūnė dalinasi kitų pritarimo laukimas ir Giedrė, kad konkurencija yra tai, kaip jūs kuriat trūkumą savo gyvenime, tai super, kai tą pradedat pastebėti, galite eiti labiau į gausą. Ačiū labai. Ir, žodžiu, tema, kaip pritraukti antrą pusę arba kaip pritraukti mylimą žmogų nebus, aš jos daug nepaliesiu kito seminaro metu, tai tiesiog šiandien noriu duoti trumpą nuorodą, kur jūs galite nueiti ir rasti daugiau informacijos apie tai. Tai yra nueiti YouTube ir susirasti mane, Justina Vasilevičiūtė, tapingo instrukcija, kaip pritraukti antrą pusę. Ir ten yra tapingo instrukcija, tai bonusas, jūs to neprašėt, bet tai yra irgi labai veiksminga technika. Ir prieš tai dar aš darau tokią įžangą ir pasakoju apie tai, koks yra metodas, ką prieš tai dar reikia padaryti, prieš tapinant. Tai metodas, kurią aš pati naudau ir prisitraukiau nuostabią meilę, tai labai rekomenduoju. Tai tikrai veikia, jeigu tik tai darot. Niekas neveikia, kol mes nepradedam daryti. Tad labai kviečiu pradėti daryti. Tada buvo dar klausimų apie tai, ar galima naudoti traukos dėsnį kitam žmogui. Ir konkrečiai pavyzdys buvo, kad padėti kitam žmogui atsikratyti priklausomybės nuo lošimo. Ir čia yra svarbus momentas, kad mes traukos dėsnį labiau galim panaudoti savo negu kitiems žmonėms, dėl to, kad mes iš esmės esam visada atsakingi tik tai už save. Ir kitas žmogus turi savo kelią ir daugiausia, ką mes galim padaryti, tai melstis už tą žmogų ir paprašyti angelų, kad
kad nusiųstų jiems palaikymą ir padėtų jiems tiek, kiek gali padėti, nes traukos dėsnis veikia dalykams, kurie susijęs su mumis ir jisai pritraukia mums žmonės, kurie mums labiausiai tinka. Tai čia irgi turėti minty, kad jeigu mes turim savo artimoje aplinkoje žmonės, kurie norim, kad būtų kitokie, tai atspindi mumise mūsų norą, kad aš pati būčiau kitokia. Ir jeigu aš pradedu keistis, tada ir aplinka pradeda keistis, arba tie žmonės patys pasikeičia, arba jie kažkaip nutolsta nuo mūsų gyvenimo ir iš jo pasitraukia. Tai dabar aš noriu anonsuoti, kaipgi galite gauti štai šią nuostabią knygutę dovanų. Matau, toliau dalinatės apie punktus. Dovilė rašo man visą puokštę trūkumų, 3, 6, 9. Jovilė man taip pat 9 punktas. Matau, 9 labai visiems suskambėjo, apie tai galvoju, kad per vėlu ir pasiduodu. Tad tikrai nėra per vėlu, visada yra pakankamai laiko. Ir štai šią nuostabią knygutę jūs galite gauti dovanų jau kitą savaitę, dėl to, kad aš kitą savaitę savo teleseminaro metu, sausio 22 dieną, atidarau registraciją į savo visiškai naują, pilnai atnaujintą, atšviežintą programą apie traukos dėsnį, kuri vadinsis Traukos dėsnio magija tavo gyvenimui. Yra dar priderintas tušinukas su užrašu, nežinau, kiek čia gal visai ir matosi. Ir pirmieji užsiregistravę šitą programą gaus štai šią nuostabią knygutę ir tušinuką dovanų. Tad labai kviečiu, jeigu mėgstat dovanas ir jeigu mėgstat gražias nuostabias knygutės, tikrai jinai iš tokio popieriaus, ant kurio smagu rašyti. Jisai toks, nežinau, kiek čia matysit, blizgantis, malonus, yra langeliai, yra žymeklis, kur galit pasižymėti, galėsit užsirašyti visas geriausias mintis. Kaip jau pastebėt, aš duodu daug užduočių, kur reikia rašyti, tad viską apie tą mano programą sužinosit kito susitikimo metu, sausio 22 dieną. O taip pat ir anonsuoju, kad sausio 22 dieną aš pristatysiu savo pačią mylimiausią bazinę techniką, apie kurią dar niekada nepasakau nemokamam seminare, tai visada būdavo mano mokamų užsiėmimų dalis, bet šį kartą nusprendžiau, kad laikas yra jums visiems apie ją sužinoti, tad labai kviečiu užsiregistruoti į teleseminarą, net jeigu negalėsit dalyvauti gyvai, kad gautumėt nuorodą, keletą dienų galėsit perklausyti įrašą. Taip pat kalbėsim apie tai, kaipgi gauti angelų palaikymą savo didžiausiams norams, kad jie išsipildytų, ir pristatysiu, kaip naudoti tapingą, kad norai išsipildytų. Tad jeigu iki šiol nesat susidūrę, nežinot, kas yra tapingas, tad labai kviečiu YouTube pasižiūrėti mano įrašus, EFT arba tapingo arba tapšnojimo instrukciją, kad būtumėt kitam kartui pasiruošę. Na, o šiandien labai dėkoju Jums, kad žiūrėjot, atraskit vis daugiau gausos savyje. Jeigu Jums ši informacija buvo vertinga, būtinai pasidalinkit su savo draugais, kad ir jie galėtų tą informaciją, šitą mano įrašą perklausyti. Linkiu Jums artimiausias dienas pastebėti, kur dar yra trūkumas Jūsų gyvenime ir prisiminti, kad yra visame kame daug gausos, Jūs galite atrasti vis daugiau gausos. Na, o aš labai lauksiu Jūsų jau kitą savaitę, sausio 22 dieną, teleseminare apie traukos dėsnį. Ačiū Jums, kad buvot kartu, ačiū, kad žiūrėjot, su meile, iki.